Labas visi bičiuliai, kaip matot, už nugaros laivyb, kaip sakyti, uoste randame simboliškai. Ir šiandienos tem ir būtent nors padaryti video pagaliau apie Megalive 2 nuo Humminbirdo. Dabar pakalbėsim apie tai, kas buvo pats svarbiausias momentas ir aš nemeluosiu ir pats. Žinodams jau iš anksto maždaug kokį techninį duomenys yra, galvoju, bus matyt, iššūkių turbūt busim prisigaudę nemažai. Būtent mažom atsalų rodėms ir būtent kaip šaltam vandenį roda. Kaip mes visi gerai suprantam, kilo dažnė, kuo jie yra žemesni, tuo geriau roda šaltam vandenį. Ir taip pat, sakykime, kai labai jau košia ta žaliankvės yra. Šaltą vandens niekaip nesuorganizuos, niekaip nepatikrės, būtent kaip pri šaltą vandens rodė, bet įmant tai, kaip rodė Megalive 1, tai turiu pripažinti, kad jie su visų, sakykime, apdorojimu duomenų pakankamai neblogai buvo susitvarkę, nes tarp tos košės realiai nieks nerodydavo, nei Garmins, nei Lovrans, būtent jiem dar sunkiau netgi praktiškai būdavo, nes jie pakankamai gero stiprų spindolį lyginant su pirmuoju Megalive turėję, tai jie surinkdavo dar didesnį tos košės kiek, tai jie vargą turėjo labai daug. Bet šaltajam vandenį, sakykime, lygiai taip pat labai nėra pageidautinas žema vandens temperatūra, nėra pageidautin echolokacijoje. Jinai tikrai sutrumpin mūsų atstumą ir būtent kaip pri tokiu oru pavyko išplaukti ir neturėjom to žiemos ir neturėjom dar pakol kas. Gal to savaitę, kai montuosi ir ateis kokį biškeltą žemelą. Tai žodžiu, pirmas dalykas buvo, ko padarė, 1 gramą galvakabelį ir 2 colių guminukų užmečio. Tiesiog tą žodžią prasim. Iki pat dugna buvo sekams ir susekams masals. 1 grams, 2 colė. Tai va šičia iš karto ir taip varnelai ir užsidėję, sakykime. Todėl, kad su pirmuoju Megalive mažą masalą matėms buvo mirtis. Šaltam, o prie šaltą vandens tai praktiškai neįmanom. Vasaro taip, dar kažkiek tuos mažesnis masals, ten 4 colių sumatydavai, sužiūrėdavai iš artesnės distancijos, bet mažyčių tokių tai iš viso neįmanom buvo. O dabar prie tokio šalto vandens, būtent tokie maži masalai yra matom. Čia yra didžiulis šuolis, didžiulis plius ir jau viskas. Aš jau, kaip sako, dabar jau nėra jokio skirtumo, kurį brendo pirkti, todėl kad Humminbirds, aš galvoju taip, šaltam vandenį greičiausiai jisai praloš ir Garminui, ir Lovransui atstumo, kokies Lovransui 2-3 metrais, aš taip, nes buvom laive. Su bičiuliu buvom išplaukę būtent čia į Rygą, iš vieną laivą į Humminbird stovėję ir Lovrans stovėję Active Targets 2. Tai jo to, kad čiūt, kokiais 2 metrais toliau roda ir, sakykime, galbūt net netulume esmė buvo, o kad jisai tam toli ryškiau rodė, sakykime, taip aiškiau rodė. Tai, žodžiu, šitoj vietoj kaip ir loš, bet, pavyzdžiui, Humminbirds objektas į tol, sakykime, 40 metrų už Lovranso gražiau rodė. Su Garminu neteka vienam laive pasiplaukioti, bijau čia pameluoti, bet aš maždaug žinau vis tiek, kuris kiek rodo.
Bet čia yra šaltuoju metų laiku, kai Lowrance su Garminu jau gali rodyti tiek, kiek jie gali, nes jų tie dažniai, jie atšilus oram jau daugiau argi kažką neberodės, ten argi bus truputėlį gal metr skids dasidės, bet mega dažniui šalts ors, jisai deda labai daug, tiesiogiai tą žodžią prasme. Aš išplaukiau su Megalive 1 ir Megalive 2, užsidėjęs ant vieno štangos, vienu metu. Tai aš nežinau, turbūt nesumeluosiu sakydams, kad aš su Megalive 2 3 kartai toliau mačiau, va dabar tokiu laikotarpiu, šaltuoju metų laiku, negu Megalive 1. Megalive 1, va šaltam vandenį, nu jisai visiškai pražuvęs yra ir va čia tas labai pasijuta, kai ant vienos kojos uždėjot būtent abidvi galvos ir to, su to čia dairas bandai to masalo, realiai, nu masalo tokį jau normalų 10 metrų, va tokių šaltų vandenių. Kai aš vasaros, sakykime, 20, nu, iki 25 metrų matydavo su Megalive 1. O šičia aš jau tokiam šaltam vandenį mato 15 metrų, dar gal nuo kokiom tai sąlygom 17 metrų su 3 gramas ir 2,5 colių guminukų. Ir pakankamai vėjuotų dienų, čia ir ešerių buvo žvejybos, tai nuo skirtoms, va ten, va toks. Tai šičia tikrai praimponavo šitą vietą. Tai labai laukiu būtent ir šiltąją sezoną, kad būtent pasibandyti jau va tokiom normaliom sąlygom, nekuvinėm viso to reikalo ir pažiūrėti, ant kiek efektyvus bus ir koks skirtoms bus būtent, nu tikrai, kaip pašilės vanduo. Nes mačiau vieną iš Humminbirdą naująją Megalive turėtojų, Ispanijoje ar Italijoje, bei jau pameluoti, kur šiltesnį pakankamai vandens, basininką su mažu masalu mėtė, tai jisai to mažo masalų užmetinėja 35 maždaug metrai buvo. Tai popa iš karto galvoju, bet kadangi buvo išsijungęs panelės duomenų, iš karto tuo pačiu sekundę atkreipiu dėmesį, kad būtent vandens temperatūra buvo 7,5 laipsnio, 7 ar 9,5. Vat tarp šitos, sakykime, amplitudės, bet akivaizdžiai aukštesnė temperatūra, ne 1,5, ne 2 laipsnė šilomas. Tai lauksim. Šitos vietos lauksim, bet kokiu atveju, net ir tokiu šaltuoju metu ir vat, kaip įrodžia jau netgi vat, su lynu, čianai būtent sausuosios dokos, nu, yra vat, dabar pastatyti, sako, 40 metrų, doks patsai sien stovi už 37 metrų, jinai aiškiai linija įroda ir nu, ją nuein būtent švartavimas į lyną, be jokių aklųjų zonų, nuostabiai atrodant dalyks yra. Tai aš manau, tai daug ko pasaka ir kažkokių diskusijų daugiau nelabai šitoj vietoj ir lieka. Čia yra visiems gerai labai žinoms sausasis doks, pačioj Rygoj. Ir būtent šitie visi lynai yra tvirtinimo elementai pas juos. Tai tikrai labai gerai ant šitų lynų matas būtent tas aklųjų zonų nebuvims. Kaip matot, nuo pat šičia pastatyti yra 38 metrai. Galim daugiau pastatyti. Šičia jau patsai tas, sakykime, laivs, į kurį būtent užvaroms yra, sakykime, remontui kažkuris iš kitų laivų. Ir vat, būtent tas eilins, eina labai gražiai nuo apačios, užinkaruots, be jokios pertraukimo, kažkokio aukščių perkritimą. Ir jau matas, sakykime, aš taip atsistojęs esu, kad iki šitos vietos čia maždaug 36 metrai yra. Tai aš jau matau maždaug va, tą zoną jau nebepasiekė nuo pačio viršos, čia gaunas apie 2 metrai, sakykime, už 30 maždaug 2 metrų. Jau jam yra sunku tai matyti, nes reikia, bičiuliai, nepamiršti, kad Humminbirds turi to savo tokio fiškę, kad jūs galite pakaitalioti pačius kampus nuo 20 iki 60 laipsnių. Senajam variant buvo galimybė ne tik, o buvo toks nustatymas, kad kiekvienas klikt
yra 10 laipsnių, dabar yra 8,5, truputėlį susmulkina to viso reikalo. Nieks nepadėjo, dabar pastatys buvo ant 60, sakykime, kad labiau į priekį būtent rodytų, bet matas vis tiek, šalts vanduo, lins 2 metrai ir jau 2 metrai tokiam atstume už 30 metrų jau truputėlį nesimata. Paskui pabandysiu pamėtyti masalo, bet greičiausiai, taip žinodams, kad mega dažins, tokiam atstom jau jam sunku bus ir ypač į paviršį kažkur išvažiuoja, tai greičiausiai, kad nieką nepasieksim. Šį čia, kaip matot, žuvytės, kiek čia, 14-15 metrų gils, labai smulkių žuvyčių, piln visur prilendė čia kitą lyną. Tai žodžiu ir mažiem, sakykime, objektam, čia 44 metrai. Tai neužmirškim, kad ir mastelis yra susimažinęs, dėkim, 36, ir žuvytės visos iš karto geriau matos, kas yra pakankamai logiška. 36 jau nebematom korpusą, būtent laivą. Tai 38 metrai. Bet kokiu atveju, bičiuliai, kas nesutiksit, kad būtent tokiam atstom matyti objektus ir be jokių aklųjų zonų labai aiškiai išreikštus vidury žiemos, kai yra 1,5–2 laipsniai šilumas, tikrai yra pakankamai įspūdingi ir nėra ką diskutuoti, kad apie blogumo kažkokį neaiškumo. Labai aiškiai, labai galim pakaitilėti truputėlį spalvus, nes būtent ant tokią objektą labai lengviau pasižiūrėti spalvinį gamo. Motoroil, sakykime, visiems toks artimesins, žinomesins spalviniams. Tai lygiai irgi labai gražiai, kaip sako, nėra jokių, sakykime, kaip pas Lovrancų perkirtimas. Mes nekalbam, ką blogi, ar Lovrans, ar Garmins. Čia, bičiuliai, net neįsigalvokit, jeigu kažkam taip mins, kad čia kažko jau varo. Esmė yra, kad, pavyzdžiui, pas Lovransų sukirtimą vietose yra peršokimai maždaug ant 30 cm, ten sulėjimą vietos. Garmins aplamai sukirtimą vietose, spindulių susikirtimą vietose aplamai nerodo. Tai yra aklosios zonos ir Garmina yra pačios didžiausios, ten už Lovransą didesnis. Tai žino, tai nėra pliusai, nors visi apie jas visi tik akcentuoja, kad, pavyzdžiui, į tol labai gerai mata visko ir viskas, bet kai trauk 6 kg iš pavaltis starkį ir ją nematai, tai irgi, toks komsa reikaliuks. Tai žodžiu, taip, ką čia mes dar biškelį iš spalvyčių. Spalvas, kaip matot, bičiulė, tikrai turi būti pritaikomas, įdėsiu to, kuri man asmeniškai labai yra patikus žuviai, matyta, mėlynai tokia raudon. Ir objektam man jinai nėra pati geriausia. Jeigu ir žuvyts žiūrėt, būtent tas mėlynums toks aplink, jisai truputėlį suliejo objekto, kaip čia reikėtų pasakyti, ir jisai nėra toks užkoncentruots, sakykime, savo linijose. Va ir žuvytės viskas tarko, jos matas, jos gražios, nėra diskusijos. Bet man asmeniškai yra objektam smagesnis kitos vientisinės tos spalvos vadinamos ir aš visiems siūlyčiau būtent argi jas pasirengti. Gerai, čia užteks mano šitoj vietoj, tikrai pakankamai aiškiai viskas susimatė. Parašysiu iš Apex Trylę kažkokių vaizdų, sakykime, su šitą vietą, kad būtų dar aiškiau. Kits momentas yra tikrai fantastinis ir kuris man labai patinka, tai yra ta vadinam pliuch į vandenį. Tai kai mes matom masalą, mes labai aiškiai matom, kaip į vandenį tekšti yra ir mes labai aiškiai įvertinam, jeigu mūsų žuvis stovėjo čia ir mes pamatėm, būtent nusistatėm kažkur čionai, mes krita masals, mes matėm gerai žuvį ir tuo metu yra ta pliuch vadinam, porslą, tai reiškia, mes pataikėm į žuvį. Mums nereikia laukti nieką, iš karto labai aiškiai suvokiam, kad galim leisti masalo, ar mes per toli, ar per arti. Jeigu mūsų nesimata tų porslų vadinamų vandens paviršių, reiškia, mes nepataikėm į žuvį ir galim net nebegalvoti,
tiesiog susisukti, negaištų kelių sekundžių bandydami paleisti, gal kažkaip ten nupūs vėjas. Ne, vėjas nenupūs, bičiulė, labai tas moments duoda tiek daug greičio, ypatingai kai žuvis yra labai jautri ir jinai bėga, laksta nuo mūsų, tai žodžiu, tokiais momentais, tai yra aukso kasykla, kaip sakyti, sutaupyti tas kelias sekundės, kelias akimirkas, ypatingai, jeigu dar koks vėjuks biškelį ir nunešiniai mūsų valtį, galbūt mes negalim užtinkaruoti. Nu, tokie žodžių dalykai yra tikrai pakankamai svarbus ir jie duod didžiulį pliuso, sakykime, ir tokį prieš žuvį galimybę greičiau ir geriau pagauti ir netaip stipriai stresuoti dėl viso techninio proceso. Kam yra aktualu? Vandens paviršiaus lygmenį mes galim reguliuoti, sakykime, savo nustatymas, mes jį galim paleisti žemiau arba aukščiau. Ir pavyzdžiui, kai kuriais atvejais aš pastebėjau, kad galbūt visai įdomus dalykas yra, kai mes norim būtent tuos purslus geriau matyti, nes jie būtų taip, kaip čia ekrane, taip kažkur čia paveršti, pukšti ir įkrita. Bet mes galim viso vandens linijo paleisti žemiau. Ir tai duod, kai mes matom čia kažkur, kur mano pirštą gals. Aš padarysiu kažkokį vaizdą įrašo, kad geriau matytus. Ir tai irgi labai didelis plius yra. Mes turim metimuką ir mes labai aiškiai ekrane matom būtent kažkur, ten, sakykime, nežinau, 10%, galbūt 20% priklausomai, kiek mes nusileidžiam ekraną, nuo viršaus ekraną, sakykime, vaizdo tokį pukštį krita, neįkrita. Ir vėlgi tai yra lengviau, galbūt kai yra bangavimas didesnis, mums lengviau pamatyti būtent to įkritimo masalo ir jį identifikuoti. Čia jau pasirinktina, čia jau praktiniam tokiam, sakykime, tiesiog praktinių eksperimentų tvark, jūs jau kiekvienas galėtumėte nusistatyti, kurioje vietoje ir kaip jums geriausiai būtų išnaudoti šito momento. Instaliacijos aš būtinai parodys ekraną įrašuose, kaip tai reikia pasidaryti, kad jūs galėtumėte į tai atkreipdėmės ir žinoti apie tokį dalyką. Galbūt dar ko reikėtų paminėti, kas labai man patika, tai būtent patsai valdoms, pačios galvos, pačią sonarą, būtent užsidėjus ant kojos. Pirmajam variant buvo tiesiog atlenkiams, sakykime, atsilenkia jisai ir, kaip čia pasakyti, nelabai man patika. Jisai atsilenkdavo, viskas tvarkoj, pastatydavo jį atgal į vietą, kad jau, sakykime, forwardo ten žiūrėtų, bet jisai neturėjo fiksacijos. Jisai turėjo tikrai pakankamai nemažo vibracijų, aš iš tų žmonių, kuris pakankamai greitai laksta su laivu ir ieškodam žodžiu, taip, kaip Schumacheris, man tas erzina ir tikrai man labai nepatika. Labai godriai padarė antroji variacijoje, jau mes, kai užverčiam sonaro, būtent į to forwardą poziciją, jisai viršųjų užsifiksuoja. Klinkt ir jisai užrakins yra. Turi apačioj užrakinį, sakykime, vyrius ir viršųjų užrakiniams yra. Super. Va dabar, kai plaukėjo, labai gražiai, nebėra tą tokia drebėjimą, kuris iškraipa vaizdo truputėlį. Ir va čia vėl nepatyrusiems žmonėms, tai yra pakankamai didžiulis plius. Ir vėlgi, nieks iš kitų gamintojų neturi tokią greitą reguliavimą, sakykime, kad mes taip nusileidom kažko pukštent sekundėm viskas vyks, tai mums tik tai reikia įsikelti sonaro ir jau viskas ten yra padaryti. Tai čia, bičiuliai, vėlgi tikrai yra didelis plius palyginus, nes tas galėjom labai greitai visko persireguliuoti, yra, žvejyboje vėlgi labai svarbus. Gerai, dabar pakalbėsim, kas iš tokių dar naujų dalykų atėję. Tai faktas vienas iš svarbiausių momentų, kada aplamai į Humminbirdą atėję tas vadinams naujasis interfejs, totaliai naujus meniu, visiškai iš pagrindų pakeist, bet galbūt apie Explorer ir apie viso šito dalyko aš atskirai pabandysiu padaryti, nes aš taip įsivaizduoju, kad čia bus belia kiek laiką taipogi valant suverš, nes tikrai įdomių techninių dalykų yra. Bet, sakykime, su Megalaivu antruoju atėję didelis kiekis labai skirtingų spalvinių palečių. Jos labai skirtingai yra padarytos,
labai gerai padarytos. Megalai vienam truputėlį trūka, buvo neblogų, argi jas vis pritaikydavo, bet nebuvo taip, kad feng shui, sakykime. Tai būtent Megalai antrajam labai gerai spalvins palets padarė, labai prie skirtingų situacijų gerai galimos išnaudoti. Nes daleiskim tą mėlyną raudoną, sakykim, kurį ir panašiai ir Garmins turi, ant su Megalaivu, sakykim, Explorer, jinai truputėlį žalsvumo, tokio elektrinį žalsvumo turi, tarp Apexą labiau mėlyną raudoną rodą, sakykim. Tai šitas spalva, daleiskim, jinai labai gerai išskiria žuvį, sakykime, smulkmis būriuos, nakt žvejojant, fantastiškai. Vat daugybę naktų Rygoje jau teko žvejoti, ištestuoti, prasižiūrėti būtent kaip viskas tai atrodo, realybėje atrodo, briliančiuks, kaip sakyti. Aplamai, Megalaivis 2, kaip į Megalaivis 1, labai neblogai būriuose išskiria žuvį. Net Megalaivis 1, kas stebintų, tikrai buvo kosmos, kaip gerai rodė, sakykime, pačiuos būriuos, didžiuos tuntos, televos, stintelės ar kokioj kitoj košiai planktoną, būtent pačias lydeks ar starkius. Tai šitas būtent variantas Megalaivis 2 dar stipriau ir geriau sukoncentravęs į viso to reikalo. Ir būtent tos spalvinės paletės jos leidžia dar geriau mums pasidaryti viso to, sakykime, setapo, būtent pačiam echolot, kaip mes norim ir ko norim matyti. Vienos spalvos, bičiuliai, tikrai atkreipkite dėmesį, aš kaip vadinu jas tokios pereinamasios, o kaip ir ta mėlyna ir raudona. Kraštai ten yra truputėlį tokie išplaukę, bet tai leidžia mums suprasti kietumo, minkštumo, truputėlį žuvies judesių, kažkokio amplitudai, kur jinai plaukia. Bet kitam dugnui jinai man, pavyzdžiui, nepatika. Yra man daug geresnis tos vadinamos vientisos spalvos, kurios ar aštresnės, kurios labai aštriai užkoncentruoja būtent ir objektų kraštus kažkokius, dugno ar ten kažkokią reljefą pakitimą. Tos spalvos man yra įdomesnės ir geresnės, bet aišku, per mažai dar testų, aš noriu į kitus vandens telkinius pavažinėti, kur labai minkšt dugans, buvo žulynuose, labai nemažai kur ešerius gaudžio, ten dugans vis žolėm išklots, yra 4-5 metrai ešerius gaudžio, vis dugans tiesiog, tokias maurės nuklots yra, praktiškai nėra jokia, kur ten galėtumėm sakyti smiliuks, akmenuks ar panašiai. Vis gražiai mauriukais tokias ir didesnėm žolėm nuklots. Tai tarp jų, žinokit, prisiglaudęs ešeris labai gerai matės, būtinai vėlgi kažkokie kadriukai čia plauks apie tai. Žvejojo prie labai sudėtingų sąlygų ir matysite ant vandens paviršiaus, tikrai ten purslai, tie visi nubangavimai yra, tai čia vėlgi, aš kaip sakau, suprantančiam žmogui labai gerai duoda įsivertinti, ant kiek viskas pri sudėtingų situacijų vis tiek yra gerai matoms. Tai visą ešeris labai gerai pridugna matas, masals realiai argi apie 10, ko bandžio, prie 10-12 metrų gilę, bandžio, sakykime, ten tokius masaliokus nudugna kelti truputėlį, pasileidęs po valtim, tai realiai apie 10, tarp 8-12 centimetrų, toks jausams, pakėlus jau viskas visai matas. Tai ešerį tokį biškiai gražesnį visokį ten nuo puskelio iki kilogramo buvo pagaunami, tai jie kuo puikiausiai vis burs matas tokie, kaip sakyk, pimpačkukai. Tai jie visi labai gražiai atrodo nudugna, tai reiškia labai gerai identifikuoja, nerodo jų pakeltų, bet aš jau kaip minėjau, tos konkrečios žvejybinės vietos situacija yra tokia, kad tenai yra daug žolės ant dugno. Jinai žemo sukritsvės, sakau, maurai, ten negali net masalo nuleisti ant dugno, visada vedė taip kažkur priedugniai. Tai žodžiu, net prie tokių situacijų vis tiek yra gerai matomi. Bet, sakau, norėtus pabandyti kažkur kietesnę, su prikietą dugną, sakykime, kaip žuvis atrodo, nes, pavyzdžiui, šičia, tai labai aiškiai gražiai mato visą baltą žuvis, labai mažą prilyną, sakykime, stovi, tai gražiai stovi tokie, gražuoliukai, nėra net diskusijos. Toliau einant per viso mūsų šito, sakykime, apžvalgo, yra momentas toks, kuris labai man patinka ir apie kurį tikrai norėčiau galbūt net ir plačiau truputėlį pakalbėti. Tai būtent pasinaudojoms priartinimo funkcijai.
Su Garminu aš pakankamai nemažai, kai žvejodavo, kai testuodavos, ar ten taip pas bičiulius laivuos būdavo. Jie irgi turi pakankamai gerai išnaudojimo to funkciją, o jūs tiesiog priartinat ir jūs tada vizualiai galit matyti daug patogiau ir geriau žuvį, jo išskirti lengviau. Tai būtent šį čia tuo pačiu sekundę vėlgi ir aš pasitikslino, pasižiūrėjo, kaip aš galiu tai įgyvendinti ir va. Ir daug, šį čia aš jau tikrai daug vaizdų pridėjęs esu tiek Facebook su visais tais gražiai žuveliokais. Ta funkcija yra labai svarbi. Mes pamatyti žuvį, viskas ok, mes ten 40 metrų užsidėjom, ten kažkur taškiuk sumirgėję ir viskas, jau mes einam link jos, viskas čia tvarkoj, bet joks, nei Garmins, nei Lovrans iš toliau negali identifikuoti ir Humminbird tuo labiau negali identifikuoti žuvis jums ten už 30 metrų, negali net už 25, nebent, nu, ok, didelis šams, labai didelą lydek, tada jau jauti, kad ten kažkas panašas. Bet jeigu jinai kitokį poziciją stovi, jinai vis tiek bus jums taškas. Tas taškas gali stovėti jums net po pačią valtim, pritraukus iki ten 2 metrų. Kaip sakyti, jeigu yra pozicijai sonaro atžvilgių netenkam, tai jinai bus rodom kaip taškas, kiets objektas. Bet kitu atveju, jūs tiesiog, sakykime, mūsų spinduolis kaip yra, nu, ok, jūs ten už 30 metrų, ar ten, nu, nežinau, 25 vat, naudojat, čia kaip žmogus, nu, ir pamatėt žuvį kažkokio. Ir jūs jau išlėtą link jos plaukėt, jau pasiruošims metimui yra. Iš karto, kai jinai jau jums įeina į kažkokio 15 metrų zoną, galbūt net 18 ten, kuo arčiau, jūs iš karto trumpinkite atstumą būtent šito, kad nebe 30 palikit, nebe 25, pavyzdžiui, trumpikit, kad, nu, dar žuvis matytus, bet jūs jau prisitraukit. Tokiu būdu jūs pakeičiat mastelį ir žuvis matėms pasidaro labai kokybiškas. Tada atsirand visi pelekai, atsirand uodegos pelekai, tada jūs labai gerai galite identifikuoti, ar tai lydek yra, ar tai yra stariks, todėl, kad pelekų struktūr, sakykime, dydis, pačios žuvės, sakykime, struktūr ir apipavydalinėms labai aiškiai išryškiai ir tą pasekoj jūs jau labai lengvai galite identifikuoti būtent savo žuvelioko. Ir jau dydį yra netgi pakankamai lengviau nustatyti ir galbūt kas iš toliau, net vis tiek programiškai kažkokį kietesnį, didesnį daiktą iš karto fokusuoji, lygiai taip pat kaip ir pas kitus gamintojus, pas Lovranso, pavyzdžiui, sakykime, tą pirmutinę dalis žemiausių kilohercų dažnių, sakykime, apžvalgos zonai yra labai išdidinams, tas labai erzina, lyginant su, sakykime, Active Target 1, tai antrajam labai stipriai išdidin ir žmogus, kuris nėra pratęs, iš principo, aš kaip juokai sako, aš ant vandens iš karto matau, jeigu va taip mėta į kairį į dešinį, aš kaip sako, su spinningu ir visur jisai mato ten lydekos, jam visoks žodis, reiškia jisai turi Active Targeto Lovranso ir turi antrai. Todėl, kad jame išdidant yra labai didelį, nu, vaizdas tam galiniai zonai ir žmonės vis galvoja, kad ten yra labai didelė žuvis. Ir jie ten tada nepatyrė, mėta į to pusę ir aišku nieko nepagauna. Todėl, kad įplauk į artimojo zoną, jūs mėta tas dešars toks, o ten ta lydek, nu, tokį. Ir žinot, tad, nu, nieks, aišku, nekiom, ar ten viens kits prilėkims, bet nieko daugiau. Tai šitoj, va, situacijoje būtent tas priartinimas jisai labai išsprendžia viso to reikalo. Jūs, kaip jau ir sako, tolimesniai distancijoje matot, ko jau matot, priplaukėt arčiau, būtinai pasididykit, bičiuliai. Čia, žinokit, jums pagelbės bele kaip. Ypatingai, jeigu jūs naktim žvejojat, kada žuvis yra sustoję, jos tokios miega būsenoj. Pavyzdžiui, aš dabar tokiam žiemos period, kai gaudo, yra tam tikrų specifikų, pavyzdžiui, Latvijoje, kaip jas pagauti yra, nes čia didžiulis presijons yra ir, nu, jo mėtai jo pusę valandos, bet Lietuvoje lygiai taip pat būdavo, bet jie turi pataikyti belė kaip kažkur, ar į nosį, ar ten su svoriu atitinkamu, ir kitu atveju, nu, nieks neužatakuos, ir tu mėtai, ir tu jauti jau patsai, būtent įsididinis, kad va dabar jau to
užmeti taip, kaip turi būti, labai tiksliai, todėl kad mes, kai priartinam, mūsų spindulis daug aiškesnis yra, mes daug aiškiau matom masalo to pat, mes labai aiškiai suvokim, koks mūsų tas pravedimo lygis yra ir tai duoda, apie save žinot labai stipriai ir dažniausiai, ir tie pagavimai būna geresni. Tai vat būtent šitoj vietoj Humminbird Megalives 2 gerai pasitempė ir net labai gerai pasitempė. Va čia tai, auksa toks reikaliuks, belekoks. Ir kadangi dar jisai aklųjų zonų neturi, čia kas argi labai yra svarbus moments, tie visi parodymai yra, belekokia grožė. Šito dalyko lygiai taip pat, aš kaip jau minėjau, ir Garmins labai išnaudoju su Lowrance, taip nedara, ten truputėlį programinį tam tiek ir niuansai yra, jisai nerodo gražiai. O būtent Garmins rodydavo ir Humminbird padarytas būtent Megalives 2, identiškai taip pat pritraukė, sako, visi pelekai pasišiaušė, belė kaip gražu ir ne tik gražu, funkcionalu ir tai yra labai svarbu. Kadangi tas jau pritraukimo atitolinimo funkcija yra jau šiuo metu, mano akim, labai svarbi Humminbird, jeigu mes neturėtumėm pakeistą būtent meniu interfeisą, mes jį atlikti greičiausiai pakankamai sudėtingai turėtumėm. Šiam momentui viskas yra darom būtent ant ekrano, jūs tiesiog palėtinėjat, ar jums jautrumą reikia, ar tols ilgs, aug žemyn, jūs jau viskas tiesiai ant ekrano suspaudėt, kiek jums reikia pakelti, kiek nuleisti. Šita funkcija vėlgi yra labai reikalinga ir labai padedant mūsų žvejyboj. Būtent tas greitums, kai jums nereikia galvoti, kur čia į meniu užeiti, ar kurio čia to mygtuko paspausti, jums viskas ant akių labai stovi. O čia, žinot, dažniausiai taip ir vyksta, viskas dinamikoje. Dabar tik tai žiemą viskas čia užšalė, žuvis užšalė. Bet taip, vasarą tai ten skrenda atlėk, mums reikia ten, sako, tik tuk, viskas toliau ten žvejoja, bėgnu mūsų žuvis, reikia didesnį atstumą, mes tuk į langelį, 3-4, viskas 10 metrų vėl užsimetėm kažkur į priekį ir vėl jau galim aplink žuvį mesti, kad jinai neišnyktų iš mūsų, sakykime, ekraną spindulę, sonaro spindulę, sakykime, apžvalgos plotą ir ekranas jį matytų. Tai žodžiu, šitą irgi vietą labai pasiteisina, labai patika, labai lengvas dabar dar dalykas yra, kad viskas mums yra ant sonaro, ant echolotą viršos yra, sakykime, ar mes norim sonaro išjungti, dėl kažkokių tai priežasčių, kad galbūt nebaidyti. Vėlgi aš tai dažnai naudoju, kai, sakykime, yra jautresnė žuvis. Aš jau užmačiau kažkur, aš iš karto sonaro išjungiu, galbūt man reikia meškerį pasiruošti, galbūt dar kažko pasidaryti. Aš visko susireguliuoju, susitvarko. Aš žinau, kad žuvis yra kažkurioj toj pusėj, viskas mane paruošti, rankoj paruošti, galbūt GoPro įsijungti ar dar kažką panašiai. Jungiu sonaro, vienu mygtuką, ne mygtuką, pirštu čiuk priliečio, viskas. Aš iš karto sonaro atsako metims link tos vietos. Žuvis bijo sonarą garsą. Ta pingingą vadinamą, tuk. Skirtingi sonarai, bet jie jau žuviai praneš, kad, čia bus pavaikima. Jau pas mum yra nemažai žvejojančių žmonių. Latvijoje jau geri 2 metai tas pasijuta. Pas mum realiai tas šuolis, sakykime, live sonarų žvejybos yra nuo praeitų metų. Praeitais metais jau gerai pradėjo gaudyti daug kas ir šiais metais labai stipriai suaktyvėja. Dar praeitis, sakykime, toks kilims, o šie metai, ne šie, biškel kelios dienos atgal mėnesiuks, bet 24 metų, sakykime, tai jau buvo toks pilnai užpildytas, jau tikrai labai daug žvejoja. Tai kadangi dasidėjo įstatymai, kad ir pagavai paleisk, dabar reikia daryti, sakykime, su didesniais trofėjais, kas labai džiugiant, tai supranta, ta žuvis jau jinai yra, kaip sakyti, integruota į to mūsų visą procesą su lajų žvejyb. Ir tik atsukį ir jauti, pavyzdžiui, Latvijoje tai iš viso vasaro atvažiavo, atsukį į starkį
viens, da ir iš karto žemyn neri dugno, nes jau jie žino čia įpribadyti ir taip nepatenkiam būtent spraksėjams po vandenį, nes kaip visi suprantam, po vandenį yra daug didesnis gars ir tas jautrums didesnis, jisai lengviau perduodams yra. Tai tą pasekoj, būtent sonaro jungims išjungims, yra pakankamai svarbus dalykas, bičiulė, ir į tai atkreipkite dėmesį. Kitas momentas, bičiuliai, yra pakankamai gana svarbus, tai yra Megalaiva sonarą kalibravimas. Nežinau asmeniškai, kokiu principu jisai yra padaryts, mano čia truputėlį ir paslapčių yra. Toks jausams, kad jisai programiškai kiekvienam vandens telkinį atvažiavus jūs jį galite pasidaryti. Ir jisai programiškai apsidoroja būtent vandens galbūt kietumo, minkštumo, ten drumstumo ir prisitaika save prie tų sąlygų. Pradžioj galvojo, taip skaitydams, nes informacijos, kaip suprantat, nėra. Skaitydams, kad galbūt čia jį kažkaip spindol to pagal dugną, sakykime, aukščių kalibruoja, bet vis dėlto ne. Vienam vandens telkinį darant pastebėjau, kad jisai aplamai toks abstrakčiai yra subalansuojam, sakykime, sonarą ir programinės įrangos darbs. Ir su Vyteniu, kai šnekėjom, jisai irgi apie tai užsiminė, kad būtent čia greičiausiai yra toks bendrinis dalykas ir būtent bendrinė pagalba žvejui iš programinės, sakykime, pusės, kad jam būtų lengviau prisitaikyti būtent savo sonaro tam tikrom sąlygom. Tai žodžiu, atvažiuojate į kiekvieno vandens telkį, mano toks pasiūlymas būtų, žiūrėsim vasarą, kaip čia viskas veiks. Atvažiavot, būtent užėjot į tuos nustatymus, pasirinkot, kad būtų kuo tiesesnis plokštom, statotės arba vertikalė, arba, sakykime, forwards. Vertikaliai žvejybai į nulinį taško sonaro arba forwards. Stovėt, niekur neplaukiojat, geriausiai, jeigu bangavimo nėra, paspaudėt, kalibruot, jas maždaug apie minutę laiką tai daro. Tikrai tai nėra ilgai, viskas, jisai ten susižiūri, niekur ją sukiot nereikia, palikot, viskas ir nieko daugiau nedarot. Susikalibravo, viskas, jūs toliau plaukėt ir žiūrėtės, persistatot, ko jums reikia. Jisai iš karto, nors jau pas man berods buvo, kad jisai nusistatė iš karto į automatins tuos nustatymus, matomai parenka pagal to vandens, sakykime, struktūro viso. Toks optimaliausias galbūt nustatėms, bet aišku, aš norėdams labiau švaresnę vaizdą truputėlį, sakykime, išvalu dar jį pakankamai daugiau. Tai va, šitą vietą irgi tikrai, bičiulė, įdomi yra, netipišk ir mano atkreipkite tai dėmesį ir pabandykite juo pasinaudoti ir būtent kai jau kurie turės būtent Megalaivus 2, būtent apie šitas vis procedūras, kad daugiau parašytumėt ir man, nes man čia irgi labai įdomu būtent tas visos darbinė specifika, kiek duotos naudos, kiek neduod, sakykime, ar tai bereikšmė dalykai, bet toks jausams, kad yra gerai ir blogiau tai tikrai manau, kad nebus. Kitas momentas yra, kaip ir buvo filtrai. Tai yra 3, sakykime, galim pasirinkimai, tai yra, sakykime, nebuvims filtrą, medium ir high. Aukštam lygmenį išvalom šiukšlynai visi. Visi mes turim suprasti, kad kuo mes aukštesnį to lygmenį pasirenkam, tuo daugiau išvalom yra ne tik tai šiukšlių, bet ir mūsų tam tikrų duomenų. Bet turiu pripažinti, kad Humminbird padirbėjo nerealiai gerai. Lyginant su Humminbird Megalaivu 1, ta pirmai versija, Megalaivis 2, keliant būtent filtrus, praktiškai neprarand vizualizacijos. Jisai neprarand objektą, žovės dydžią, sakykime. Jisai taip, jį suspaudž truputėlį, sakykime, kraštus visus apipjausta, kad nebūtų ten tokių padrikų visokių galų. Bet iš principo jisai yra labai gerai apdorojantis duomenys, sako, nesunaikindams jų. Toks jausams, kad va to aplinko išvalą, netgi mažų žuvyčių nesunaikin. Ir jos, gal truputėlį mažesnės, bet jos vis tiek yra, jos neišnykiai yra. Tai šitoj vietoj tikrai irgi su tais filtrais labai gerai padirbėti yra. Sako, Megalaivis 2 aplamai jaučiasi, kad visiškai per kito prizmę prieja,
stiprėja per to prizmę, kad jie atsilikinėja būtent šitoj situacijoje ir praradinėja didelis rinks ir jie, matos, pasistengia labai stipriai, kad jau įeiti atgal ir kad jau, neatrodyt, sakykime, tokių pralošiančių visur visaip situacijoje ir mano, kad jiem būtent tai leida pakovoti daug geriau dėl, sakykime, tam tikrų momentų ir, kaip sakyti, paspausti patiems save, kad įgyvendinti tikrai daug įdomesnis ir geresnis sprendimus savo būtent echolokacijos sistemoje. Ir kita ką, beliek paskui tik tai, sakykime, jautrums. Jautrums yra uždėtas ir ant ekraną ir jūs galite eiti per nustatymus ir yra kontrastas. Jautrumo, aš, kaip sako, jeigu nėra ten labai daug šiukšlių, aš visada ant maksimalkos 20 status, ten 100%, bet čia, rašo 20, sakykime. Nes pas man išjungti visada būna, aš visada rankinės stengiuosi įsijungti. Ir kontrasto, sakykime, ką žino, jeigu norėt švariai, vėl keliat jį pagal savo pojūtį, kad būtų kaip galim jūsų švaresnis vaizdas. Jeigu jūs, pavyzdžiui, gaudat didesnį žuvį, didelį žuvį ir ypatingai su didesnis masalas, šaukit to kontrasto daugiau, jum išsivalios kažkokios mažos žuvytės, gal kažkiek, sako, nebandžio su seliavom, nebandžio, nes, pas mum negalim žvejoti yra, šičia neturi tų seliavų visokių, nėra dabar žiemos laikų ir tą planktoną, taip, tai sunku labai yra įsivertinti būtent kaip ir kas rodytų prie šitų konkrečių situacijų, tokių vasarinių situacijų. Bet asmeniškai kontrasto, sako, nereik bijoti kelti, nes net ir su tais filtrais neprarandi vis tiek tos informacijos. Sako, šičia yra tikrai labai stipriai padirbėti iš jų pusės ir labai džiugiant tą vietą, kad jūs galite tikrai stipriai palaviruoti, sakykime, ir užkeldami kontrastų, išvalot viso dar ekrano, dar to filtro įsijungėt, high, sakykime, to pat stipriausiai. Ir jūs, bičiuliai, tikrai gaunat vaizdo tikrai labai švaro, labai gražo, labai estetiško ir jeigu jūsų vandens telkinys yra, ten vasaro, ką žino, visokie plateliai, dusios, meteliai, kur, tikrai tokie seliaviniai ežerai, aš kaip sako, bebrūsai ar dar kas nors, kurie yra tikrai labai švarūs. Juose tu gali naudoti būtent tokius stiprius filtrus, jisai bus pakankamai gerai išvalants planktono, galbūt dar kažkokio mažo žuvytė, bet jisai bus labai stipriai išskiriantis būtent didelį žuvį. Ir mes, kadangi medžiojam didelį žuvį, mums bus labai gerai. Turbūt visiems, kaip sakyti, svarbiausi klausimams išliek, kiek toli matės Megalives 2. Tai galbūt galėčiau truputėlį taip suspėjimas, nes vis tiek didžioji dalis žmonių žvejoja vasaro, sakykime, šiltesnių laikotarpių. Bijau čia pameluoti. Mano akim matės apie 30 metrų masalo užmesto. Žuvį aš manau, kad truputėlį toliau. Aš sako, ispanų, italų, ten vienas naudotojas su Megalive 2 rodė virš 30 metrų, sakykime, masalo užmesto žuvį, be mažiausios tokios problemos, basininkams. Bet aš, ko ištestavo, sakykime, šiuo laikmečiu ir, sakykime, kai Megalive antrajam su mega kilohercų dažniais yra skaudžiausi, sakykime, skaudžiausi momentas ir sunkiausi situacijai. Iki 25 metrų, sakykime, masals matas. Su Megalive 1, testuos, ko aš dariau, 1 metu, vienam vandens telkiny, jisai iki 10 metrų matė. Tai taip, kad suprast, koks skirtoms yra tarp Megalive 1 ir Megalive 2, tai didžiulis. Ir žinant, kad, sakau, kaip bus šiltesnis oras sąlygos, Megalive sonars bus daug geresnis. Bet jisai net prie jam labai sudėtingų aplinkybių, jisai sako, tokiam labai šaltam vandenį, jisai daugiau mažiau, 20 tai rodo, sakykime, 25, toks jau, viskas priklausytų nuo vandens telkinio. Toks jausams, kad ko tu bemestum net ir pat mažiausio masalo 1 gramo,
prie 15 metrų, jisai labai gerai rodo. Vat gerai. Ir, sakykime, jau toliau tas didesnis masalas nebelabai kažką ir besprendžia. Jisai arba rodo, arba nerodo, sakykime, nes ją čia kyla dažnių tas, sakykime, amplitudė leidžia arba neleidžia tai padaryti. Bet sakau, su Megalive pirmu buvo uždėtas, aš galbūt dar pabandysiu paieškoti kažkokį kadriuko, būtent tą pačią momentą, bet ten ar vėjuotų dienų, nu labai, sakykime, sąlygos tikrai ne fenkšui, bet skirtum kosmins, va tiesiog didžiulis. Dar ant gilių truputėlį geriau su Megalive, bet sekliau tai iš viso mirės reikalas buvo. Sako, 10 metrų ir žavis ir masals, nu tiesiog nedaugiau. Tai va, tai aš galvoju, bičiulė, kad prie šaltų tokių sąlygų, kaip dabar yra, jisai rodos iki 25 metrų, mažus masalus iki 20 metrų, sakykime. Gal prie tam tikrų sąlygų kažkur sekliau, gal kažkiek toliau, prie tokių sąlygų. Vasaro, net nebejoju, sako, 30 plus metrų bus matom, sakykime, masalai be mažiausios problemos. Aš jau galvoju, kad 3 gramai bus matom prie 25 metrų, o, vat, sakykime, jau didesnis masals bus maždaug 30, galbūt 35 metrai. Bet čia, žinot, čia jau nepasvert, nepamatuot, čia tiesiog iš techninių dalykų ir ko truputėlį mačiau ir užmačiau, sakykime, viešoje erdvėje. Tai čia pasikliauti irgi negaliu, bet dažniausiai, nu, tą patirs mano gerai byloj, nuspėjai, ne vand, ne tie mūsų ekstrasens, tiesiog remiuosi mokslų, techniniam žiniom ir žino, kad kiek jisai gali ir ką negali. Tai va, bičiuliai, su šito klausimu aš mano kažkaip daugiau nelabai galiu atsakyti, tiesiog iš tą, ko žino ir kiek praeksperimentavo, tik tiek teturių, sakykime. Daugiau metrų negaliu šiam momentui išspausti. Kit moment dar tikrai labai, ir galvoju dabar gerai, labai prisimeniau, būtent trukdžiai. Va šičia yra top dalyks. Pirmasis turėjo irgi pulsavimo, sakykime, Megalives tikrai šonins įtakoja to viso reikalo, sakykime, tų trukdžių tokių būdavo, tas toks mirgėjams. Po atnaujinimą interfeisą Megalives 1 lygiai taip pat kaip Megalives 2 nebereaguoja į trukdžius. Yra perskirstyti matomai dažnį, kitaip priėmims yra, sakykime, daviklių. Tai žodžiu, argi švarus gražus ekrans ir su Megalive 1, tai čia didžiulis ačiū jiem. Megalives 2 iš viso neturi jokių problemų. Vat aš dabar žvejoju tikrai, bičiuliai, patikėkit manim, šitą vietą yra čia košmars, ant kiek blog. Su kolokacija visi, sako, žino jo. Ir va neturiu visiškai jokių kažkokių problemų, jokių ten tų mirgėjimų, kažkokių pulsavimų, nieko. Su bičiuliu buvom, vat Latvių Edgar su bičiuliu, iš ją valtis buvom pasistatę būtent Megalive 2 su Apexu, lygiai taip pat pas jį Active Targets 2 su laivu. HDS laivų, tai žodžiu, laivs burbulian, trukdžiai visą kitą, Megalives visiškai, va tiesiog, nu čiūt kažkiek jau tiesiai sunarus, va taip subėdi, nu truputėlį, sakykime, matas. Bet taip sukioja aplamai, nėra net mažiausios problemos, tai čia didžiulis plius. Visi, kurie gauda, kurie turi daugiau, sakykime, elektronikos savo laivę, labai gerai apie tai žino, kaip sunku jo yra suvesti, sakykime, tuos dažnius, kad jie nebūtų, nesipjautų tarpusavy. Tai labai laukiu vasaros, galbūt dar pasiplaukysiu su skirtingais laivais ir galėsiu paeksperimentuoti, bet čia momentui būtent tų trukdžių nebuvims irgi yra, nu, labai toks malons dalyks, nes labai erzin, tiek ir Lovrancui darydavo, vat Garmins neturėjo tos problemos ir vat tikrai didžiulis plius visada sakydavo, nes ir Lovrancui darydavo, šonins turėdavo išjungti, dodai išjungti, Humminbirdui lygiai taip pat turėdavo stabdyti, sakykime, šoninį vaizdo, ją kartais reikia ir netgi labai reikia, sakykime, kaip mano tipažo žvejybose, tai, sakykime, du echolots tada naudodavo, vieno kur su šoninį žemėlapis, sakykime, į miega režimo, su tuo tada tik ieškais, nu, toks
toks kaip gali išgyventi, bet žinot, kai yra tokie maži pliusiukai, nors jie realybėj jau nebe tokie maži, jie tikrai labai svarbus ir geri yra. Ir tikrai džiugion ir sako, va šitoj vietoj vėlgi Hummingbirdui didžiulis riebs plius, šaunuoliai, kad taip pasistengė dėl mūsų. Tai va, bičiuliai, labai viliuosi, kad nušviečiu truputėlį jum apie Hummingbirdą tas vis naujienas. Tikrai su mielu noru atsakysiu į klausimus, klauskit po video Facebooką paskyroje apie tai, kas galbūt neaišku yra. Bet aš manau, kad aš pakankamai neblogai visko susakio. Tikrai lauksim dar daugiau tų testų iš vasaros žvejybų prie karštų, oro sąlygų, nors aš jau kaip minėjau, žinau iš tiesiog fizikos, kad mega dažniai yra daug geriau dirbant būtent šiltam vandenį, bet prie tą pačią turėsim ir užteršto vandenuko, tai bus labai argi įdomu pasižiūrėti užterštam vandenį, kaip viskas veiks, ar tikrai taip gerai, ar nėra taip visai gerai. Tai žodžiu, situacija yra ta, kad šiam momentui tikrai yra nemažai viską padaryti, tikrai galiu nuoširdžiai pasakyti, kad tikrai labai stiopars, toks technologinis šuolis Hummingbirdą, kompanijoje, būtent laiva sonarų segment. Ir tada mes jau jamanam dar plius, kad Hummingbirds turi geriausią šoninį matymo, kad turi pakankamai nebrangių variklių priekinių, kaip Minkotos. Tai ir tame kontente, visko jamant globaliai, mes turim tikrai labai stiprų dabar, devaisų rinkinį, kuris mums žvejybai tikrai, mano, padės ir ne vienam, ir stipriai, ir netgi labai stipriai. Tai bičiuliai, dar kartą sakau, kad jūs galite klausti, tikrai rašykit, komentuokit, tikrai man iš tą daug lengviau yra susivokti, kas jums dar galbūt neaišku yra, galbūt aš techniškai kažkaip dar galėsiu pakoreguoti vieno ar kito momento. O šiaip, tai didžiulis dėkui jums visiems, kad žiūrėt, kad dometės, kad komentuojat, kad palaikot man tam nelengvam, kaip sakyti, YouTube'e kelyje. Ir didžiulis ačiū jums visiems už tai. O dabar, bičiuliai, atsisveikint, važiuoju kažkur žvejoti, panaktinėti ir, žodžiu, susitiksim kažkur viešoje erdvėje. Iki, bičiuliai.